Penktoje vietoje kosminis birutis. Karjeros rungtynės sužaidęs Šiaulių milžinas Žalgirio arenoje surengė savo koncertą. Štai vienas jo hitų. Čia galimybės sužaist 2 prieš 2 ir dar daro Šiauliai. Laurynas Birutis. Beria dar 2 taškus. Ketvirtoje vietoje abiejose aikštelės galuose pluša Vaidas Čepukaitis. Lietkabelio vidurio pūlėjas traiško varžovo metimą ir jau po kelių akimirkų laužo krepšį puolime. Čepukaitis čia dirba išsijuosęs, dirba ir viršvalandžius po savojų krepšių. Skučas greitoje atakoje nėra taškų, čia yra supermenas Vaidas Čepukaitis. Nikita Balašovas vaikiškai sužaidė po krepšių ir minus 4. Kol Lietkabelio žaidėjai gaudė varnas, virš galvų pakilo Martynas Varnas. Pasvalio Skrajūno efektingi taškai. O, Martynas Varnas ir Varno oro linijos 2 taškai. Neprarado dar viso to šuolio potencialo. Antroje vietoje visiems trauktis iš kelio draugiškai pasiūlė Aronas Vaitas. Žalgiriečio pasiūlymą mielai priėmė ir Šiaulių amerikietis Akimas Vaitas. Praranda kamuolį, o Aronas Vaitas. Čia Vaito oro linijos. O dabar pekla Vilniuje. Utenos Juventus gerokai pasvilino padus favoritams. Ir jeigu ne visas gamtos stichijas įkūnijas Krisas Kreimeris, galai žino, kaip viskas būtų pasibaigę. Kreimeris! Čia taip be, tokią epizodą mes nematėme šiame mače. Na, tokie. Sil karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.